Labas rytas, aš vis dar kalnuose, vis dar čia, na, kaip čia gražu, eik tu savo. Tuoj leisimės, laukiu, kol prašvis, va ten aš miegojau, tai užsivėlinau žiauriai, tai grįžau čia, na, tada supratau, kad pamečiau kilimėlį, grįžinėjau atgal, nežinau, kiek čia, kokias 800 metrų plus minus, pirmyn atgal, nu, žodžiu, suvaikščiojau, radau aš tą kilimėlį savo. Tai taip įsitaisiau ant šito soliuko ir kažkiek pamėgau, nuo 4 ryto jau čia šiais takais, toj pus ir šito jau mačiau žmonės, jie čia vaikščio, kai kurie nuo čia startavo, tie, kur ten buvo, net nežinau, nuo kur startavo, tai čia pilna maršrutų šitiems žygiuotojams, tai va, tai... Reiks judėt, kadangi jau šviesu, tai bus galima judėti, tik tai, kad šaltoko vėjelis pučia. Čia tai tokia užuovėja, dėl to čia ir pasilikau. Šiaip, iš esmės, įmanoma nakvot kalnuose. Esu girdėjus, kad galima gauti baudą, bet įmanoma. Bet šį vakarą aš nelikau. Jau, kažkaip pasiradau, buvo visiškai tamsu. A čia dar vienas faktas, į dviračių negalima. Aš važiavau. Tai va, bet mano maršrutas buvo toks. Nors mano maršrute irgi buvo aprašyta, kad negalima iš tikrųjų su dviratuku, bet kažkaip pavyko, tai gerai pasisekė. Ten jau kyla sulytė labai gražiai, ten turėtų atrodyti viskas. Tai esu šitoj vietoj dabar. Tai va, nu tai ką, atidėsim. Reikia judėt, varyt, kažkur gal pasišildyti šiek tiek. Šiaip nebuvo šalta. Su mėgmaišiu normaliai visai. Va, kita pusė kaip atrodo. Tuoj leisimės, su ten kur ežiriukas. Dar žemiau po to. Ir kažkur, va, į tą kalnų perėją. Va, taip kirsim dabar toliau. Jo, laikas plazdent vėliavėliai. Toliau keliais. O kemperiukų, va, kiek daug ten stovi, va, matas dar irgi. Labas rytas, su jumis Erkai Jant iš Italijos Dolomitinio Alpių kalnyno. Pristatau jums nuostabius šiandienos ryto vaizdus. Kaip matas į giedrą, nusimato belietaus dienelę, šiek tiek vėjo, žodžiu, važiuoju. Kieks nenakvojo palapinėse čia, kol kas nematau. Šalo rankos, nuo ryto jau mašinytės, malasi. Labai vingiuotinį tokią. Šiaip pas man sunkiai stabdo, nežinau. Nepatinka man, kaip stabdo. Va kaip kempina žmonės paligatė. 16% statumas. O taip, gerai, kad dabar leidžias. Kur tada kolą palikau, tai reikia patikrinti, ar jinai dar yra. Kur aš čia palikau? Yra. Gerai. Va taip va. O, su kemperiu ir šunim palieka laukia šuniukus du ir viskas.
Nu judam. Dar vienas ežeriukas. O čia filmavimo sena, kažką filmuoja. Viso komanda pasiruošęs. O, vat su tokiais vaizdukais. Nuostabus vaizdas prieš akis, bet nenuostabus kelias. Šitoksai, nežinau, tie tokie akmenukai ir jie slidus yra. Sustabdyti praktiškai čiuožį. Prieš tai varė dar du dviratininkai, tai mačiau iš galo panelę, jinai stabdė irgi žiūrį sumėtė, su MTB varė. Tai va, tai... Nu, dar galim pasigražėti. Nu, nuo pačio ryto įmušinėjo pasą di troci. O tai vadinasi, pasieksiu Korino miestelį, tai matysim. Rėtų būt gražus vaizdai vėl. Dabar va tokio, tai biškelį lengviau šiandien žiūriu. 7, 8, 9 būna net, dabar jau net nuolydis. Tai va, biškelį geriau. Atgaiva po vakar. Tai vakar tai buvo 15, 16, 14 procentų, 12 buvo. Ir kai aš įprastai myniau Šveicarijoje tik iki 12, tai va šitą perėjo pasą Detroci. Jeigu aš neklystu, tai vadinas dabar jo. 1809, bet man atrodo aš leidžios dabar. Bet įspūdinga, nes eina taip palika kalnus. Ir va važiuoju ir gali va taip gražiai ir dairytis į visos pusės. Kylam na pačio ryto. Visgi kylam. Artėja pabaiga. Graži tokia perėjukė. Mažesnė. 1809. Visai neblogai. Dabar tikriausiai leisimės iki miestelio. Nu, fotkytę šausim. Dar vienas iš Dolomitų kalnų, tai kristalo. Tai va, tiesiai prieš akis. Mes jį ir matom. Tai va. Na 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 Va, kaip tas kristalas atrodo. Geras. Toksai labai atitinka pavadinimą. Labai. Va, labai daug visokiausių duobių. Va, ai, tu, nu, jo, papa. Va, va, tokių. Nu, dabar nusileidau. Tai reiškia, kad toliau kilsim. Jau išvažiuojant iš šito miestelio. Nu va, Korinos centras, negalima čia su dviračiu važiuoti. Galima tik vestis. Tai sumontuvau vidoską, įkėliau, va, užsipakau padėjai. Pasivesiu biškelio, va, ir varysim toliau. Laukia sukilimo šiandien. Varysim į kalnus vėl, į perėjas. Žiūrėsim, kaip seksis, jau 4. Buvo ilgesnis video praeitas. Tai reikėjo ilgiau ir pamontuoti. Tai va, daugiau buvo medžiagos. Tai va. Apsiptas kalnų šitas miestelis. Žmonės mačiau irgi hiking tai varo. Irgi nemažai veiksmo. Kaip ir kiekvienam Italijoje, kur Dolomitai yra. Yra taip miestelis ir... Varo žmonės ar hiking, ar su dviračiais, mamų labai daug dviračių. Tai ši Italija puikus pasirinkimas tiek su mocu, sakyčiau, tiek su dviračiu. Gal net e-baiku, nes ganėtinai kalnuota, labai daug žmonių stojais. Tai va, tai toks dar va šito miestelio centrukas.
kalnų mestukas, va toksai, paliekam, kylam. Dabar kylam link rimtos perėjos, paso Gau, populiariausia praktiškai Dolomituose. Reik nepamiršti miestelį statumo. Tai va. Jo, dar kola yra pas mane. Nelabai išgerta dar. Čia jos jau nebepaliksiu. Va, taip va. Toks statumas. Tai čia tikrai yra kokia 14-16. Jau jaučiu maždaug. Jei nedaugiau. Yra. Kėjau po truputį. O kokie vaizdeliai. O ten va ta bažnyčia, kur buvom. Vaizdelis. Va, mes dabar važiuojam į Paso Gau. Ir Marmolada yra aukščiausias kalnas Dolomitų. Jį irgi pamatyti turėtumėm, bet šiek tiek vėliau, nes pirma ta perėja. Nu ką, bandom įveikti Gau. Su tokiais vaizdais. Truputėlį lašnojo. Bet gal viskas bus gerai. Va, kas manęs laukia, kokie vingiai. Iki selva miestelio dabar. Tai va. Nu va, subjūro šiandien orai. Pradėjo lyt. Gerai, kad nekaršta, jau užtenka tą karščią. Bet nelabai kol kas yra kur ir pasislėpti. Na dabar pamedžio. O čia įkalnė. Nu šiandien šitą perėją turėtumėm įveikti. Tokia vingiuota, labai smagi iš ties. Klaidai šiek tiek debesiukai. Gal bus saulė, kai užkilsiu. Ir nesutrukdys man pamatys visko. Bet tada leisimės. Tada vėl kilsim tikriausiai. Mano šiandien tikslas šitą perėją. Pasislėpė. Faina šitą perėją. Liko 4 km. Pakankamai normali kol kas. Poilsiukas. Šiek tiek. O kaip apgaubė mane rūkas ir debesys. Tai sėjau maždaug su medžio viršūnėm ir liko apie 2 km. Nu, nepasisekė šiandien. Nieko nesimato dabar jau. O tik tai visokio gėlyčio augaliukų čia žydė. Būtent šitoj vietoj. Viską apgaubė. Net kvepuoju tokiu išpučiu. Eikti savo, žiūrėkit. Eikti savo. Reiks to įstriukę dėtis. Viskas jau ne, nebesimai. Geras. 1, 2, 3. Paslagiau. Vau, kaip ten gražu. Ir čia labai gražu. Uiii. Ten va fotkino fotografai ant kalno. Pasižiūrėkit, kokie vaizdai. Aikta. Ei. Vaikeli. Vau. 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 Nesitikėjau. Nenoriu šį išvažiuoti. Nevažiuosiu. Jūs tik pasižiūrėkit. Spėjau ir prifotkinti ir panašiai žodžiu. Dabar susirinkė čia visi fotografai. Kai kurie jau nespėjo, nes saulė buvo labai gražiai. Mano Facebook'e gali pasižiūrėti mano nuotraukytės. Paprastos, bet neprastos. Tai va. Tai, nu dar sutiksim vakarą naktį čionai. Leisimės po to va tenai žemyn. Tai va. Nu, fotografai dar fotkina, keičia lokacijas, bėgioja čia. Labai gražu. Tikrai žiauriai gražu ir čionai šitoj vietoj. Vau. Šito perėja. Vau. Įspūdinga. Į ją tikrai lengviau užkilti. Vaizdai taip pat įspūdingi. Negalėčiau net palyginti. Ir panašios, ir skirtingi.
abidvi vertas dėmesio. Ir pagaliau, na, tas rūgas pasimatė, viskas žiauriai gražiai. Vau, įspūdinga. Nu, Italijos Dolomitus, tai būtinai aplankyt. Bele kaip gražu čianai. Bele kaip. Aš esu pasaulio pakrašty. Excel. Vau, žiauri, žiauri. Nu, nerealiai, žiūrėkit, debesis. Tiek daug įspūdžių. Viskas. Leidžiasi jau viskas. Reikvaryt. Šiek tiek jau nusileidau čia jau šilčiau. Nes va, rytoj Selva miestelis. Ten mačiau jau kavinukę dirbs anksti ryte. Man tinka vlogam. Sumontuot čia dar biškį pasileisiu ir kažkur vašausiu. Ar Pozalis miestelį, nu žodžiu, bet dar reik pasileis, kad nebūtų šalta megot. Nu, įspūdingi vaizdai. Tai va, pažiūrėsim, ką čia rasim. Šiaip čia tai buvo ženklai negalima. Tai čia klausimas, iki kur negalima. Bet šiaip vietų pilna, bet nu, tipo, atsargiai reikia irgi. Tai va, tai kaip ir jo. Ir čia dar buvo galima šiandien man dinktis kitą perėją. Jis kažkaip kitai vadinas, bet nu, jis mažiau įspūdingesnė. Šita pati populiariausia, tai dėl to ją pasirinkau. Ir rytoj tada varysim toliau. Tai va, nu žodžiu, viskas cool. Varom kažkur susirasim dar kur numikti. Nu žodžiu, radau čia kažką, pasižiūrėsim, kas čia bus. Ate. Čia bus prikolų, man atrodo. Gal nežino. Davai, ate.